Banguotėms lakštams gotika ir banga. Gaminamos specialios vėjalentės, S-formos vėjalentės, yra būtent išformuotos taip, kad atitiktų artimos būtų būtent pagal tos lakštus. Jos yra gaminamos vieno matmens, metro 62, jos naudingas plotas yra apie 1,5 metro, 1480 tiksliau. Vėjalentės montuojamos yra dešininės ir kairinės. Ir kiek aš žinau, tai vienintelė stogo danga, kur vėjalentės montuojamos pirmiau. Dažniausiai, kiek aš prisimenu, jeigu imsim kitas stogo dangas, dažniausiai dedasi stogo danga ir dedasi ant viršaus čerpių vieną pusę. Vieną pusę čerpių, taip, bet taip irgi iš kitos pusės dažniausiai, nu, tos populiariausios stogo dangos, visos vėjalentės dedasi ant viršaus. Tai vat būtent banguotus lakštus montuojant su gotika ar banga, būtent vėjalentės dedasi pirmutinės. Yra pliusai, aš matau tik pliusus iš to. Kodėl? Paaiškinsiu montavimo eigoje. Aš dabar būtent ant šito maketo stando pabandysiu sumontuoti. Dedasi vėjalentė. Visada rekomenduojam išsiskaičiuoti taip, kad pjautųsi vėjalentė ne viršuje, o pjautųsi apačioje. Ir aišku, vėjalentės spina reikalinga tam, kad jinai būtų visada viršuje.